Sveikatingumo žygių organizatorius Algimantas Jucevičius teigia, jog jo ir snaigės žygių istorija prasidėjo daugiau nei prieš 50 metų. Dėstytojai sugalvojo tokį renginį, kad surengti, pakviesti žmonės nuo Žolyno į tokį maršrutą iki Karmėlavas. Organizatorius sako, jog atvykus į Vilnių, žygių plėtra vyko palaipsniui. O čia Vilniui, tai aš 5 dienas suslydėm ten, ieškojau tokių saugių trasų, tokiai sapeginiai, kad ten kas nors iš viso sprando nenusisuktų. Snaigių žygiai dažnai apibūdinami kaip žvalumo ir sveikatingumo. O Algimantas sako, jog aktyvaus poilsio ir gamtos ryšys yra labai svarbus. Dalyvių daugėjo kas metai ir pastaraisiais metais į snaigės žygius bent jau susirenka, reiškia, nuo pusantro iki 2000 dalyvių. Sveikatingumo žygiai snaigė įsiskiria ne tik dalyvių gausa, bet ir jų įvairumu. Niekur žmogus taip gerai nepailsi, kaip aktyviai judėdamas gamtoje. Todėl ir kviečiam mūsų visuomenę į tokius sveikatingumo krypties žygius. Ten dalyvauja nuo 3 iki 85 metų tokie dalyviai. Reiškia, ir mes labai džiaugiamės, kad ateina šeimos, ateina mokyklos. Mes skiriame apdovanojimus tokiam, kad paskatinti būtent jaunimą. Apdovanojimas sveikatingumo žygių organizatoriui Algimantui Jucevičiui įteikiamas už ilgametės sveikatingumo žygių tradicijos puoselėjimą.